Varlė LT, kai reikia kainos ir patarimo. Labas. Išmanusis telefonas Samsung Galaxy S6 buvo laukiamiausia naujiena pastaraisiais metais. Vienų lūkesčius jis pateisino, kitų nuvylė, o dabar pašnekėkime apie jo brolį dvynį ar sesę dvynį Edge'ą, S6 Edge'as. Šie telefonai, nors ir gimė kartu, nėra identiški dviniai. Jie skiriasi išvaizdą ir šiek tiek, labai nedaug parametrais. Galaxy S6 Edge pasižymi futuristiniu dizainu. Jo unikalus ekranas turi lenktus kraštelius. Atrodo įspūdingai, ar ne? Tai yra gana praktiškas dalykas. Visų pirma, telefoną patogu laikyti rankoje. O antra, kraštelis gali būti naudojamas pasiekti svarbiai informacijai, kontaktams ir taip toliau. Tiesa, dėl tų pačių kraštelių šis telefonas labiau atspindi saulės šviesą negu originalusis S6. Edge variantas yra per plauką storesnis, bet keliais gramais lengvesnis. Už tai jo akumuliatorius yra nežymiai didesnis ir talpesnis nei originalaus S6. Jis išlaiko panašiai, pagal testus 12,5 valandos. Taip pat šiek tiek skiriasi spalvų pasirinkimas. Abu modeliai turi auksinį, juodą ir baltą variantus. Originalus S6 dar papildo ir topazo spalvos, o Edge'as turi smaragdinio spalvos korpusą. Galaxy S6 Edge turi papildomą funkciją, kurios neturi Galaxy S6. Tai spalvų funkcija. Ji leidžia priskirti spalvas 5 svarbiausiams žmonėms. Jiems galima skambinti, rašyti SMS žinutę ar elektroninį laišką, tiesiog priliečiant kontakto spalvą. Spalvinis žymėjimas leidžia matyti, kas skambina, net jei telefonas padėtas toliau ar apverstas žemyn ekranu. Visi kiti parametrai, tarp kurių stiklo ir metalo danga, 16 megapikselių kamera, Ultra HD ekranas ir 8 branduolių Exynos procesorius, sutampa. Samsung labiausiai kritikuojamas dėl to, jog iš naujos išmaniųjų serijos pašalino galimybę pakeisti akumuliatorių ir įdėti išorinės atminties kortelę. Gamintojas paukoja šiuos parametrus dizaino vardan, dėl kurio paskutiniu metu vyksta stipri konkurencinė kova. Vis tik Samsung Galaxy S6 Edge yra tas telefonas, kuris pirmauja šitoje kovoje, dėl to ir yra brangesnis negu konkurentai. Todėl pasirinkimas šitas yra tiems žmonėms, kurie nori būti keliais žingsniais priekyje. Varlė LT, kai reikia kainos ir patarimo.